Labas vakaras, ačiū Jums labai, kad susirinkote į mūsų vakarą, kuris vadinasi Literatūros tiltai. Ir tai yra besitęsančio projekto dalis, apie projektą neužilgo papasakos Lijana Egnedinskė. Aš esu Lara Lempertienė, atstovauju judaikos tyrimų centrą, o šitas renginys yra organizuotas kartu su Vilniaus žydų viešąją biblioteką. Mes esame šios nacionalinės bibliotekos padaliniai skirti žydų kultūros puoselėjimui, propagavimui ir pasakojimams apie ją. Mūsų centras konkrečiai labai, mūsų centrui konkrečiai šitas literatūrai skirtas renginys yra ypatingai artimas, nes šiandien mes kalbėsime nemažai apie vertimus ir mūsų centro viena iš veiklos pusių irgi yra vertimai, ne vienintelė, bet apie viską iš eilės. Ir dabar aš noriu perduoti žodį šio projekto iniciatoriai ir idėjos autoriai Lijanai Egnedinskai. Tai sveiki visi, labai malonu Jūs pasveikinti susirinkus jau į trečiąjį renginį iš ciklo Gešerim. Kaip Lara sakė, literatūros tiltai, tai žodis Gešerim hebrajų kalba reiškia tiltai. Ir šio projekto tikslas yra pristatyti Lietuvą ir Izraelį jungiančius žmonės. Projektą įgyvendina Lietuvos nacionalinės bibliotekos judaikos tyrimų centras kartu su Vilniaus žydų viešąją biblioteką. Ir man labai malonu pristatyti mūsų šio vakaro diskusijos viešnes. Dvi iš jų atvyko iš Izraelio. Taigi pirmoji Olga Lempert, vilnietė, šiuo metu gyvenanti Jeruzalėje. Olga yra vertėja iš hebrajų kalbos, taip pat dirba Izraelio nacionalinėje bibliotekoje. Sivan Beskin yra antroji mūsų viešnė, taip pat vilnietė, gyvenanti Tel Avive. Sivan taip pat yra vertėja, poetė ir vertėja, jinai verčia iš kelių kalbų, tame tarpe ir iš lietuvių į hebrajų kalbą. Ir Sivan yra žurnalo apie literatūrą redakcijos narė, o taip pat Hebrajų literatūros asociacijos pirmininkė. Dar norėčiau, greičiausiai Lara pasakys, bet norėčiau užsiminti apie tai, kad Olga yra parašęs knygą apie Jeruzalę, na, o Sivan parašęs knygą apie Vilnių, pavadinimo Pavasario 7 dienos. Na ir dabar pereikime apie mūsų, pristatysiu mūsų viešnės iš Lietuvos, tai Giedrė Čepaitė Rukienė ir leidiklo Sofoklis direktorė. Leidiklas Sofoklis ypatinga tuo, kad jau ne vienerius metus išleidžia bent porą kartų per metus knygas verstas iš hebrajų kalbos. Na ir ketvirtoji mūsų viešnė, Indrė Valantinaitė, žymi Lietuvos poetė, keturių poezijos knygų autorė, trikalbė šiuolaikinių Lietuvos poetų rinktinės iš Šiaurės Jeruzalės sudarytoja. Ir nuo 2012 metų Indrė yra Lietuvos rašytojų sąjungos narė. Na ir šio vakaro viešnės kalbins Lietuvos nacionalinės bibliotekos judaikos tyrimų centro vadovė, daktarė Lara Lempertienė. Tai linkiu visiems įdomaus mums vakarą. Lara, perduodu Jums mikrofoną. Labai ačiū, Lijana. Aš prieš besikreipdama į mūsų viešnes, norėčiau dar trupučiuką pridėti prie šio vakaro viešnių susirinkimo logikos. Nes konkrečiai leidykla Sofoklis leidžia tas knygas, kur tekstus verčia ir Olga Lempert, ne tik tai jį viena, bet jį yra viena iš vertėjų ir šitas bendradarbiavimas besitėse. O Sivan ir Indrė sujungia tai, kad Sivan vertė Indrės poeziją į hebrajų, o Indrė savo ruoštų ir ne apie tai pati papasakos, atrado Izraelį kitų būdų. Ir kadangi viso projekto pavadinimas yra tiltai, Gešerim, o čia literatūros tiltai, mes tų tiltų čia turime net daugiau nei gali atrodyti, apie tai mes išgirsime pokalbėje, bet aš tik tai noriu tokią vieną detalę iškalbingą pasakyti, kad nacionalinė Lietuvos biblioteka ir
Izraelio nacionalinė biblioteka, kur Olga dirba, yra senos partnerės, galima pasakyti, mes turime ne vieną bendrą projektą ir čia yra iš tikrųjų toks stabilus tiltas ir toje bibliotekoje Olga dar pristato projektą, kuris vadinasi Tiltas į Europą. Taip kad viskas čia labai dera ir tikiuosi mes šitą išgirsime. Ir aš tik tai norėčiau dar vieną padaryti trumpą tokį galbūt įvadą apie tai, kokia iš viso yra situacija su žydų literatūros vertimais Lietuvoje. Aš pažadu, kad tai bus trumpai. Jūs matote ir ant stalo, ir ekrane tam tikras išverstas knygas. Čia laimiai toli gražu ne viskas. Ir vertimų iš žydų literatūros tiek iš hebrajų, tiek iš jidiš. Priežastis, man atrodo, ir jų padaugėjimo priežastis yra ta, kad iš viso yra augantis susidomėjimas žydų istorija ir kultūra, verčiama ne tik tai grožinė literatūra, nuo šiandien mes apie grožinę kalbėsime, ir žinoma, iš vienos pusės yra tas susidomėjimas, bet iš kitos pusės yra lingvistinės barjeras, ar ne? Ir be vertimų mes čia nekaip neapsieisime. Ir įdomu yra šiandien išgirsti, kokie yra pasirinkimai, kas yra verčiama, ko galbūt mes dar neturim ir norim turėti. Žinoma, reikia pripažinti, kad literatūros vertimai iš hebrajų ir jidiš kalbos dominuoja. Lietuvių literatūra dar labai mažai išversta į hebrajų kalbą ir tikėkime, kad šitą situaciją galima bus pataisyti, bet bent jau prasidėjo šitas procesas ir vienas labai džiugus man jo požymis yra tas, kad jeigu kalbėti apie šiaip, tarkime, Izraelio autorius, ar ne? Pavyzdžiui, Amoso Ozo knyga Mano Michaelis. Viskas gerai, jinai yra lietuvių kalba, bet jinai buvo išversta iš angliško vertimo. O tuo tarpu to paties autoriaus knyga labai susijusia su Vilniumi ir Lietuva, pasakojimas apie meilę ir mirtį, atsiprašau, apie meilę ir tamsą, yra jau išversta iš hebrajų po kelių metų. Taip pat knyga labai populiaraus Izraelio prozininko Edgaro Kereto, autobuso vairuotojas, kuris norėjo būti dievas, puiku, kad jinai pasirodė, bet jinai buvo versta iš anglų. Pirmas Kereto vertimas, laukiant ilgintis Kisenčerio, buvo išverstas beje ne Sofoklio, o Baltų lankų. Olga jį išvertė iš hebrajų kalbos ir tai buvo pirmas Keretas betarpiškai iš hebrajų. Tai yra labai labai džiugus procesas, kažkokie panašus procesai vyksta ir verčiant iš jidiš literatūros ir mes galim tikėtis, kad va šitas iš tikrųjų tiltas, literatūrų tiltas darosi tiesioginis. Ir šiandien pakalbėsime mes apie tai. Paskutinis mano įvado žodis yra tas, kad daugiausiai mes šiandien kalbėsime apie Sofoklio programą, bet džiugu pripažinti, kad ne tik tai leidikla Sofoklis verčia ir leidžia vertimus iš žydų literatūros, iš hebrajų literatūros. Galbūt silpniausia grandis kol kas yra vaikų literatūra. Mes daugiausiai matom knygų ir čia ir ekrane skirtų suaugusiems, bet yra įdomių projektų ir vaikų literatūros srityje. Pavyzdžiui, neseniai išleista ir labai graži šitas knygas, paskui galima bus pavartyti hebrajų literatūros klasikės Lėjos Goldberg knyga Vaikams numuojamas būtas. Be galo gražiai dar išleista, tai yra Kauno leidykla Žalesis Kalnas, išleista mylimiausia, kaip sakoma, Izraelio vaikų knygutė pasako apie penkis balionus, o paradoksaliai į hebrajų kalbą neseniai išversta mūsų žvaigždė Kakė Makė. Tai, bet tai yra daugiau tokios išlygos, daugiau mes vis dėlto matom rimtos literatūros. Ir aš norėčiau pradėti tą pokalbį paklausdama dalyvių, kaip iš viso buvo atrasta šita veikla. Pavyzdžiui, aš norėčiau pirmą kalbėti su Sivan ir Olga apie jūsų ištakas iš Lietuvos, kaip atsiradus Izraelyje, jūs nusprendėte, kad turite tą ryšį tęsti, ne tik tai individualiam, žinoma, asmeniniam lygmenį, bet ir profesionaliam. Prašom papasakoti. Aš pirma. Ačiū.
Tai aš prieš, nežinau, 15 metų negalvojau visai, kad išversiu lietuvių literatūrą, bet ir niekas jau buvau publikuota poetė ir vertėja, bet visi mano vertimai tuo metu buvo iš rusų kalbos, Cvetajeva, Dovlatovas ir kiti. Bet ir niekas nelabai žinojo, kad moku lietuviškai, o galėčiau išversti iš lietuvių kalbos. Bet ir tada kreipėsi į mane vieną leidėją iš mažos leidyklos, kuri buvo Frankfurto knygų mūgė. Ir ten jį mato Vandos Juknaitės knygą. Galbūt šita knyga yra jums pažįstama, Tariamas iš tamsos, Vandos Juknaitės. Ir čia tokia knyga, negrožinė knyga, tai čia tokia yra sudaryta iš pokalbių su vaikais. Kurių gyvenimas buvo sunkus įvairiais Ir jie mane kreipėsi, ir mano lietuvių kalba tuo metu buvo šiek tiek užleista, buvo labai sunku ją išsaugoti ir išlaikyti Izraelio po daug metų, kai net nebuvau Vilniuje. Bet jis man paaiškino, ši knyga yra sudaryta iš pokalbių su vaikais, jūs galėsite knygą išversti, todėl kad aš niekada nebuvau suaugusi Lietuvoje. Taip, aš išvykau su mano tėveis, kai man buvo 14 metų ir niekada nebuvau suaugusi, nedirbau čia, nemokausi čia universitete ir taip toliau. Bet okay, aš pagalvojau, kad pokalbiai su vaikais bus gerai. Taip, kad galbūt mano 14 metų kalba šiek tiek tinks. Ir aš tą knygą išverčiau. Ir tai buvo toks naujas susitikimas su lietuvių kalba, lietuvių literatūra. Ir tai man padarė labai stiprus, įspūdis. Ir po kelerių metų jau buvau tokia vienintelė Izraelio vertėja, kuri išvertė kokią nors knygą iš lietuvių į hebrajų. Ir Lietuvos ambasados kultūros atašė pradėjo kreiptis į mane ir užsakyti man įvairius vertimus iš lietuvių kalbos, poeziją, trumpą prozą, toliau negrožinę literatūrą, monografijos, tokius dalykus. Ir kiekvieną kartą aš sutikau. Ir pirmos trys poetės, kurios išverčiau, buvo Lina Buividavičiūtė ir Giedrė Kazlauskaitė ir Indrė Valentinaitė, kuri sėdi čia. Ir po to dar ir susitikau su jomis Lietuvos pavasario. Palaukit, ne apie viską iš karto. Net viską. Okay, Indrė papasakos apie tą. Ne, ir jūs papasakosit, bet aš pirmą noriu paklausti. Jūs pasakojat iš karto, kaip pradėjote dirbti su vertimais. Bet aš norėjau papasakoti, kaip jums iš viso pavyko išlaikyti lietuvių kalbą, kaip jūs iš viso išaugot Izraelį ir kaip jūs tapote poetę. Kaip aš, okay. Parašiau šitą knygą apie tą, taip, mes dar kalbėsim galbūt apie šitą knygą, pavasario 7 dienos, ši knyga yra apie Vilnių, bet ir apie mano formavimą kaip poetį ir vertėją. Ir aš manau, kad šis patys miestas padarė iš manęs poetį ir vertėją. Tai pradėjo mano vaikystėje, taip, ir aš labai, man labai patiko visos kalbos, kurios čia galėjau girdėti. Ir jie man labai patiko visi literatūriniai žaidimai.
literatūrinį žaidimą. Ir aš manau, kad literatūra yra geriausias visų laikų žaidimas. Taip. Ir labai man patiko žaisti su kalbomis. Taip, todėl, kad Vilniuje tai yra labai natūralinis toks žaidimas. Taip. Tai ir kalba, pati kalba buvo užleista per daug metų, bet aš manau, kad visada norėjau būti vertėja, gal ir galbūt nežinojau to iš pradžios, bet kai jau tapau vertėja, tai jau man buvo labai tai buvo toks noras versti ir iš lietuvių kalbos ir atnaujinti tą kalbą. Nuostabu, ir šiaip mes, kai organizavome šitą renginį, tai turėjome dvejonių, kokiagi kalba mes galim tą renginį vesti. Ir kai paaiškėjo, kad praktiškai mes galim jį visą turėti lietuviškai, tai buvo toks didžiulis stebuklas. Ir iš tikrųjų aš matau, kad, kad visai galima jokių čia apie viską paklausti ir apie viską išgirti atsakymą. Aš žinau, kad su Olga buvo kitaip, kalbant apie Olgos kelią į tiek į vertimus, tiek į literatūrą ir vis dėlto rimtai tai prasidėjo jau ją išvažiavus į Izraelį. Noriu, kad ir Olga papasakotų. Jo, siaubingai nekenčiu mikrofoną. Aš kitaip, antraip nei jūs, Sivan, nežinojau visada, kad noriu būti vertėja. Vertėja tapau netyčia. Taip gavosi biografiškai, gal nesigilinsim, bet kai jau buvau lyg ir vertėja, nors ir pradedančioji, tada išverčiau tą Kereto rinkinį, kurį rodė jums Lara prieš tai. Ir tuo pačiu metu, kaip jį verčiau ir kaip jį rengiam leisti, aš kaip tik ruošiausi išvykti į Izraelį. Ir tai turėjo būti laikina kelionė. Šita laikina kelionė tęsiasi jau pastaruosius 12 metų, tai nežinau, kiek jinai dar ilgai galėsiu dar ją vadinti laikina, kol kas į laikina. Bet aš išvykau į Izraelį sausį 12 metų regis, kai šita knyga išvydo pasaulio šviesą, o vasarį tų pačių metų jau čia buvo knygų mugė ir Edgaras Keretas atvyko į tą knygų mugę. Ir jo knyga spėjo per tą laiką kažkaip patikti skaitytojams, kiek supratau. Ir jis pats yra labai žavus ir knygų mugė visiems labai patiko. Ir tada mes pradėjom girdėti tokius klausimus. O kur dar Izraelio literatūra? Kodėl dar nematom daugiau to Kereto ar ne Kereto, ar kokių dar kitų yra rašytų Izraelyje? Ir realiai, nors gal ir buvo kažkokių pavyzdžių, bet Lietuva žmonės nelabai pažinojo. Ir jiem tapo smalsu, panašu, kad jiem tapo smalsu, jie panoro susipažinti su šitą literatūrą. Ir tada aš manau, kad tai aplinkybių tiesiog toks susiklostymas, kad jau buvo žinoma, kad aš pusę velnio moku išverst. Ir tada į mane kreipėsi, man rodos, jau iškart ir Sofoklis. Ir klausiu, ar išverščiau. Ir tada aš tiek nesijaučiau vertėja, kad aš nesiginčiau. Dabar Giedrė paliudys, aš su manim sunkiau dirbti, nes aš ginčiuos. Kai man knygas siūlo, aš tada galiu pasakyti, ne, šita man nepatinka knyga, nenoriu jos versti. Bet tada aš jaučiausi, kad jeigu aš nesutiksiu versti bet ko, ką man pasiūlis, tai tada nebepasiūlis. O Kereto patirtis parodė, kad versti yra smagu. Kaip Sivan sakė, labai smagus kalbinis žaidimas. Ir norėjau tęsti šitą veiklą ir taip jau susiklosti, kad nuo tada ir tęsiu. Ir aš nežinau, ar aš jau tapau vertė ar dar ne, bet mano visa kita veikla susijusi su švietimu. Ir, na, aš esu tas prakeiktas daiktas, kuris vadinasi projektų vadovė, kuris yra daiktas, kurio apibūdinti neįmanoma, nes šitaip galima pavadinti praktiškai bet kokį darbą.
Tai aš sakau, kai manęs klausia, kas tu tokia esi, aš sakau, kad aš esu vertė. Tai aš verčiu knygas arba žmonės vienus kitam išverčiu, išaiškinu, ar idėjas išverčiu, rezultatus kažkokius. Žodžiu, tapau tokia praktinė visako vertė. Tai tuo pačiu ir su knygom lieku, nes įdomu ir nes Sofoklis dar kažkaip lyg ir taikosi su mano aikštingumu. Sutinka dar dirbti kartu. Bet tai mes šitą ir išgirsime iš Giedrės, bet pirmą aš noriu... Ne, tu dar nesiūlyk Giedrai pasakyti prie visų, kad jau nebesitaikys. Nu, aš nežinau, aš negaliu žinau tai, ką Giedrė pasakys. Jau sutarėm, kad kalbėsime atvirai, tai kalbėsime, bet tik tai dar vienas žodis. Aš jau minėjau, kad tų vertimų mes galim gauti ne tik tai iš Sofoklio ir tuo pačiu metu. Mes turime vertimų ne tik tai grožinės literatūros ir kitas Olgos, kaip vertėjos veiklos etapas yra, kad jis dabar verčia ir negrožinę literatūrą ir smagu pažymėti dar vieną tiltelį. Kitais metais Nacionalinė biblioteka turi didelę programą skirtą Yvo instituto Vilniuje šimtmečiui ir vienas tų programų elementų yra mūsų sugalvotas monografijos apie Yvo vertimas tiesa iš anglų kalbos, kur Olga irgi kaip tik ruošia. Labai smagu buvo, kad Olga šiandien šitą susitikimą atėjo anksčiau, jinai sėdėjo pas mūsų Darkos tyrimų centre ir dirbo prie šito vertimo. Ir čia va tokie suėjimai tų visų detalių, labai labai džiugus, bet aš noriu vis dėlto perduoti dabar žodį Giedrei, kurį aš šiaip noriu labai man smalsu seniai sužinoti, kaip gimė iš viso šitą idėjų, keretas buvo ne jūsų leistas, kaip Sofoklis priejo tos idėjos apie hebrajų literatūros vertimus. Ta idėja kilo iš principo, manau, kad su Izraelio ambasados atsiradimu Lietuvoje. Ar ne? Tai buvo kaip tik, man atrodo, kaip tik atsidariusi ambasada ir man atrodo, apie Liana, tai man atrodo, rašiai man, kad mintis yra plėtoti kultūrinius saitus, ar ne? Ir kad tų Izraelio knygų pas mus nėra daug ir vertimai iš tikrųjų buvo ir iš anglų, šiek tiek buvo iš hebrajų, bet buvo jų nedaug. Ir kad galbūt iš tikrųjų smagu kažką tokio padaryti ir nuveikti. Tai buvo tų ir dvejonių pradžioj, nuo ko pradėti, ar ne, nuo kokio leidinio, kad žmonės neužsikabintų, kad jiems būtų įdomu, kad tas projektas taptų toksai testinis. Ir iš tikrųjų tas projektas versti į hebrajų literatūrą buvo labai susijęs su pirmuoju Izraelio ambasadoriumi, kuris, iš tikrųjų tam tikra prasme gal netgi buvo mano mentorius, kuris buvo susijęs su hebrajų literatūra. Ir mintis buvo, kad parodyti, kad ta literatūra yra labai įvairia pusė, kad jos yra labai skirtingos, kad yra ne tik didieji rašytojai, ar ne, kaip Amos Ozas, arba Deividas Grosmanas, kad yra visų kitų. Ir iš to gimė tas visas projektas, kuris dabar jau net jau sumeluoti, man atrodo, mes jau šiuose esame išleidę apie 15 leidinių. Tai jis jį išsiplėtojo nuo to pirmojo leidinio, kuris buvo visiems šiek tiek toksai naujas etapas, bet buvo labai smagus etapas. Ir mes dabar turim tų leidinių daug ir vis dar toliau tęsim ir vis tą patį misiją, kad jie būtų kuo įvairesni, kad parodyti visą tą įvairovę visų leidinių, temų, autorių, rašymo stilių. Ir Olga, aš nuraminsiu, kad tu esi vertėja. Ir kad tos diskusijos tam iš tikrųjų yra vertingos ir na, yra smagu su kažkuo pasitarti, ar ne? Pasitarti, kad matytume labai įvairią pusę. Nes mes irgi bandom rasti kažkokias knygas, kurios būtų įdomos lietuvių skaitytojai, ar ne? Nes vis tiek suprantame, kad yra skirtingos kultūros, kurios ir turi tuos tiltus, bet gali būti ir labai skirtingos. Tai ta prasme, kad tai nebūtų vertimas dėl vertimo, kad tai būtų įdomu, pasiekiama, įsimintina, tai tos diskusijos iš tikrųjų vertingos, man atrodo, bandom rasti geriausią variantą Lietuvos skaitytojams. Ir tai ne tik yra literatūros vertimai, ar ne? Tai yra ir susitikimai su autoriais. Ir labai daug metų, iš tikrųjų, beveik nuo pirmojo leidinio atsiradimo, Vilniaus knygų mugė vyksta susitikimai su būtent rašytojais, su
ambasados pagalba, ar ne, kuri tarpininkauja, irgi dar vienas tiltas, kuris padeda tarpininkauti, susitariant su autoriais, kad jie atvyktų į Lietuvą ir na, pristatytų savo leidinius, bendrautų su skaitytojais, kas iš tikrųjų yra labai smagu, nes na, atsiranda visai kitoks ryšys, kad tai nėra tik leidinys, tai yra žmogus, rašytojas, kuris yra už tos knygos, kuris turi daug istorijų, kur kaip tos knygos gimsta. Tai sakau, iš tikrųjų tai yra labai įdomus projektas, kuris, sakau, iš tokios nedrasos pradžios įsivystė į iš tikrųjų didžiulį, kurį vis dar tęsim ir tikiuosi, kad tęsim toliau, kad vis atsiranda didesnis skaitytojų ratas, kuriems ta literatūra įdomi. Ir aš taip kuo galiu pasidžiaugti, kad jų tų skaitytojų vis daugėja, kurie kartais ne visada gal ieško konkrečiai hebrajų vertimų, kuriems gal patinka tema ar patinka tas pats knygos galbūt viršelis, ar ne, bet tai yra pradžia. Ir nuo tos pradžios kažkas išsirutulioja ir ta kelionė vyksta toliau, pradeda nuo vienos, o paskui tai įsivyksta ir kitų knygų na, skaitimą, pasižiūrėjimą, kokių yra vertimų. Tai tas yra iš tikrųjų labai smagu. Labai ačiū ir šioje vietoje yra tikrai momentas, kai reikia padėkoti kelioms Lietuvos institucijoms. Tai Lietuvos ir ne Lietuvos, visų pirma, Izraelio ambasada Lietuvoje, iš tikrųjų, kuri buvo prie to projekto ištakų ir dar daugiau. Giedrė dabar pasakojo apie pirmą Izraelio ambasadorių Amirą Maimoną, kuris inicijavo be aibės kitų dalykų ir šitą projektą, bet antras Izraelio ambasadorius Josi Levi buvo pats rašytojas ir jo viena knyga yra išversta į hebrajų, mes apie ją dar šiandien išgirsime. Ir Lietuvos kultūros institutas, kurio dėka, pavyzdžiui, kaip aš susipažinau su Indre. Lietuvos kultūros institutas atvedė pas mūsų į centrą dvi poetas, Indre Valantinaitė ir Lina Buvidavičiūtė, kurios jau buvo susijusios su Izraeliu. Ir dabar aš noriu kaip tik Indres ir paklausti, kaip atrastas tas Izraelis, kaip tai tęsiasi ir galiausiai kaip įvyko bendradarbiavimo su Sivan tas projektas. Ačiū už klausimą. Na, jeigu pradėt nuo pačių ankstyviausių jau tokių ištakų, tai iš tikrųjų nuo pat ankstyvos vaikystės visą laiką buvo kažkoks labai domėjimasis žydų kultūra, istorija. Nepaprastai jautriai reaguodavau, kai dar buvau vaikas, pasirodė Šindlerio sąrašas filmas, tai tikrai išbėgdavau iš kambario. Na, negalėdavau žiūrėti, kilo labai daug klausimų istorijai, kodėl taip įvyko ir Nuo tų metų praktiškai pradėjau domėtis, taip pat Markas Zingeris savo knygoje Aplink fontaną arba Mažasis Paryžius aprašė mano šeimos dalies istoriją, nes jie su mano tėvu buvo kiemo draugai. Ir tokių vis atsirasdavo kabliukų, gal gilesnis toks siekis, noras pažinti, buvo susijęs su tikėjimo klausimais. Kai pradėjau skaityti šventą raštą, tai žinoma, norint suprasti naująjį testamentą, tu jo negali suprasti neišmanydamas senojo, o senasis, na, yra žydų tora. Penkiaknygė yra jo dalis. Ir visa tai nu, neatsiejama yra. Mes iš tikrųjų, kaip žydai laukia pirmojo ateimo, mes laukėme antrojo, tai mes iš tikrųjų visi labai susieti ir turim daug bendro, man taip atrodo, mūsų kultūros. O toliau apie susitikimą su Sivan. Jeigu gerai pamenu, tai buvo 2019 metai. Mes vykome su Lina Buividavičiūtė į Tel Avivą, būtent pakviestos tikrai nuostabios atašė Elenos Keidošiūtės. Ir tai, man atrodo, vadinosi Lietuvos pavasaris, buvo labai daug įvairių kultūros sričių pristatyta. Taip, ir kelis mėnesius truko, tai buvo tikrai didžiausias, kiek aš skaičiau, atsimenu iš pranešimų spaudai, tai buvo didžiausias Lietuvos kultūros pristatymas per Izraelio istoriją. Tai va, buvo 2019 pavasaris. Ir iš tikrųjų tai, dėl ko mane ten pakvietė, man taip atrodo, dėl eilėraščio, kuris vadinasi Slėptuvė. O tą eilėraštį aš parašiau 2018 metais persikėlusi
įsikrausčiusi gyventi, išnomavusi kambarėlį Švento Ignoto gatvėje. Turbūt daugelis žinote tą vietą, nes man atrodo dabar ir ekskursijos dažnai matau, kad ten vedamos yra. Yra memorialinė lentelė tautų teisuoliams, tai Marijai Mikulskai, Juozui Stakauskui ir Vladui Žemaičiui, kurie iš tikrųjų karo metais nepaprastai kūrybingai, neįtikėtinai rizikuodami, išgelbėjo 12 žmonių gyvybės, 10 mėnesių juos liepdami viršuje vokiečių štabas. Tai nu, sunku turbūt įsivaizduoti, kas per kokia ta situacija, koks filmas iš tikrųjų toks, kur tu žiūrėtum, galvotum, kad čia na, prikurta, taip negali būti realybėje. Bet pasirodo gali, tai tokie stebuklai, ta vieta tikrai jinai kažkuo yra stebuklinga, tai yra Šventos Kotrynos bažnyčios kiemas. Ir aš praeidama pro tą memorialinę lentelę dažnai galvodavau, ar aš taip sugebėčiau pasielgti. Kaip mes elgtumėmės, kaip kiekvienas iš mūsų elgtųsi, ne tokiu, jeigu vat kažkas panašaus vyktų, ta akistata prieš žmogiškumą, prieš save patį. Ir taip gimė tas eilėraštis, žodžiu, slėptuvė, o paskui viens po kito, aš galvoju, taigi mes iš tikrųjų poetai, šiuolaikiniai poetai, labai daugelis iš mūsų turėjome tokių kūrinių, kurie kalbėjo apie tai, ką mums šiandien reiškia gyventi toje šiaurės Jeruzalėje. Ir taip sugulė tie eilėraščiai į rinktinę. O labai, labai dėkinga esu iš tikrųjų, kad poetinio Druskininkų rudens vadovė, tuometinė vadovė Rūta Elijošaitytė Kaikarė palaikė idėją. Ir mes štai turime šią trikalbę rinktinę. Tai į anglų kalbą eilėraščius vertė Rimas Užgiris. Tai yra 22 šiuolaikinių poetų, 24 eilėraščiai, iš kurių dėja nuo to laiko, nes knyga išėjo 20-aisiais metais, netekome Kęstučio Navako ir šiandien yra laidojamas Palangoje Rolandas Rastauskas. Tai iš tikrųjų, bet knyga keliauja toliau ir tiesiog, kad tą jau istoriją visą pabaigiant, kuo galima dar tikrai pasidžiaugti, kad netektim nepasibaigtų mano kalba. Prieš kelis mėnesius sulaukėme žinios iš vokiečių leidėjo Media Thoughts, Tomas Glau mum tiesiog pasiūlė išleisti šią knygą Vokietijoje. Tai arba Frankfurtui, arba Leipcigui turėsime irgi toliau knyga keliaus ir liudys tai, kad na, kaip mes šiandien matom, kaip mes jaučiam, ar su kalte, ar su meile, ar su ilgesiu tam laikui, kai iš tikrųjų buvom tokia žydinti Šiaurės Jeruzalė. Tai ačiū. Tai aš dabar tada Sivan noriu paklausti, kaip vis dėlto iš jūsų pusės atrodė šitas bendradarbiavimas, šitos knygos vertimas, kokia buvo jo istorija, kokie buvo jūsų jausmai verčiant tą poeziją. Tai Indrė kreipėsi į mane, mes jau buvome pažįstamos iš to festivalio ir man pasiūlė išversti tuos eilėraščius į hebrajų ir žinoma, kad aš sutikau, bet kas man buvo svarbiausias galbūt šiame darbe, tai buvo susipažinti su visų tų autorių kūryba, todėl kad čia yra antologija ir ten dalyvavo daug autorių. Ir man viskas buvo naujo, viskas buvo įdomu, nežinau beveik nieko. Ir tai buvo tokia galimybė susipažinti su jų kūryba. Ir po to pradėjau ieškoti jūsų kitų kūrybų ir skaityti. Tai aš galiu skaityti lietuviškai laisviau, nes kalbėti. Tai prašiau man atleisti. Ir tai buvo tokia nauja pradžia, tai man buvo labai įdomu ir darbas su Indre buvo nuostabus.
Ir tai buvo, Indrė jau pasakė, tai buvo 20-ais metais ir buvo COVID-as. Tai visi pristatymai buvo per Zoom'ą. Bet man tas Zoom'as padovanoja tą galimybę dalyvauti. Tai buvo pristatymas Vilniuje per Zoom'ą ir aš galėjau prisijungti. Ir po to mes dar organizavom tokią hybridinį pristatymą ir Tel Avive. Tai Izraelio publika atėjo į susirinko Tel Avivo centrinėje bibliotekoje Bet Ariela ir Izraelio dalyviai. O Indrė ir trys poetai dalyvavo per Zoom'ą dideliame ekrane. Ir man tai buvo tokia galimybė labai... Man tai buvo kažkoks toks patirtis labai naujas ir buvo labai... Tai mane labai judina. Ačiū labai. Aš manau, kad dabar pats laikas, nežinau kaip jūs, bet aš nekantrauju išgirsti, kaip tai skamba. Ir gal mes paprašysime dabar Indrė ir Sivan paskaityti originalą ir vertimą ir toliau pratęsime su prozos skaitimais. Tai mes iš tikrųjų pasitarėm su Sivan ir nusprendėme tris eilėraščius iš rinktinės perskaityti. Tai pirmiausia, aš skaitysiu lietuvių kalbą, tuomet Sivan hebrajų. Ir pradėsime nuo Linos Buividavičiūtės, kuri kaip tik tuo metu mes kartu su ja ir vykome į Tel Avivą ir tikrai lankėmės, ištaikėm laiko prie raudų sienos apsilankyti dar kartą. Ir šitas eilėraštis yra parašytas vienintelis iš visos knygos specialiai rinktiniai. Jau Lina žinojo, kad ta rinktinė bus ir jinai vienintelė parašė, buvo tas jau žodžiu toksai kaip, ne tai, kad užsakomasis, bet jinai sako, aš parašysiu, sako, aš noriu parašyti. Tai. Lina Buividavičiūtė, Menora. Pirma, tas žydaitės mama žasų galko maitino, paskui ir dabar mes saugom jų žiedus nuo rankų. Antra. Iš Rachelio išmoksto praudoti vaikus, kad vėl sužydėtų morulėmis iščios. Trečia. Kraujas nemacuose. Kraujas nekrinta ant ainių. Jis lūpose, kai išpažįstama. Ketvirta. Vilniaus Gaone. Prie geto teatro plakatų išmokstu išbūti. Viešpatie, kaip išmokstu? Penkta. Skaitau tau, Lėja Goldberg, nes žinojai, kaip kvepia puši mūsų laukimas, net jei niekados. Šešta. Nutikti. Nuo penktadienio saulėlydžio iki šeštadienio vakaro nesimaitinu savo broliais ir sesėmis. Septinta. Mudvi su brangia drauge čia dedam ne tik raštelius. Savo visą silpnumą aukojam. Menora. Alava ryšona. Ajaudijot alalu. Iman natna lahen kciצות avaz. ועכשיו אנחנו שומרים על טבעותיהן מאצבעות זרות. השנייה, אני לומדת מרחליות לבכות על ילדים כדי שיפרחו מחדש בתותיות ברחם. השלישית, אדם לא במצות, אדם אינו על ראש ילדינו ועל השפתיים אז בשעת וידוי. הרביעית, הגאון מווילנה לפני פוסטר תיאטרון הגטו, אני לומדת לשרוד, אלוהים, איך אני לומדת. החמישית, אני קוראת לך, לאה גולדברג, הרי את יודעת איך ההמתנה שלנו מריחה מאורנים, גם אם זו המתנה ללעולם לא. השישית, הס מהשקיעה של יום שישי ועד שבת בערב, איני אוכלת את אחיי ואחיותיי. השביעית, יחד עם חברתי היקרה, מניחות כאן לא רק את הפתקים,
כל חולשתנו אנו מקריבות. Aš dar įsiterpsiu tarp poezijos šiek tiek ir pasakysiu, kad labai labai gražių žodžių esu girdėjusi apie Sivan vertimus, nes aš pati negaliu jų įvertinti. O Tomas Glau, mūsų leidėjas naujasis iš Vokietijos, na jisai sako, o tai kaip tie, iš tikrųjų, ar geri tie vertimai, kokie? Ir aš sakau, aš negaliu įvertinti, bet sakau, aš pasitikiu, aš tikrai kažkaip, nu jaučiu, kad ten viskas yra su jais gerai. Jisai ne taip paprasta, jisai išsiuntinėjo savo draugams Tel Avive ir buvo labai, labai teigiami vertinimai, labai gražūs vertinimai, kad tikrai nuostabiai poetiškai išversta. Tai ačiū, Sivan. O dabar paskaitysiu savo eilėraštį, kuris ir tapo akstinu visai, visai rinktiniai gimti šiai. Slėptuvė. Šiemet persikrausčiau 5 kartą savo gyvenime. Į vienuolynui priklausiusį pastatą, prie kurio pritvirtinta lentelė su pasaulio tautų teisuolių vardais. Ne vienas žydas tarp šių sienų buvo paslėptas ir išgelbėtas. Draugai sakė, o čia taip ramu, bet kiekgi baimės turėjo sugerti šios sienos. Jiems atsakiau, bet kiekgi ši erdvė drąsos pritvinko ir išsaugotos gyvybės dėkingumo. Vakar geriu arbatą pas senutėlę kaimynę, jos mėgamajame spinta, toje spintoje veidrodis, pajuodavęs kraštelis jojo nuo drėgmės žmogaus alsavimo. Įkvepiant viltį ir iškvepiant baimę, vieno ir kito polygiai. Juk niekas negalėjo žinoti, kaip baigsis tamsioji istorija. Mano gyvybei grėsmės nėra. Esu soti, sveika, niekas nepersekioja. Gatvėmis nemarširuoja uniformuoti vyrai. Tik meilė srauniai virpčioja poda. Įkvepiu viltį ir iškvepiu baimę. Abiejų manyje po lygiai. Mistor. השנה עברתי דירה בפעם החמישית בחיי למבנה השייך למנזר. לידו קבוע לוח קטן עם שמות של חסידי אומות העולם. בין הקירות הללו לא יהודי אחד ולא שניים הסתתרו וניצלו. חברים אמרו לי, אוי איזו שלווה פה, אבל כמה אימה ספגו הקירות הללו. עניתי להם, אבל כמה בחלל הזה אומץ, כמה הודיה על שמירת החיים. אתמול הלכתי לשתות תה אצל השכנה הקשישונת, בחדר השינה של הישרון. בארון הזה יש ראי. הפינה שלו השחירה וזזה מהלכות של הנשימות הכבדות של אדם ששאף תקווה ונשף אימה, זו וזו במידות שוות. הרי אף אחד לא יכול היה לדעת איך הסיפור האפל הזה ייגמר. אין כל סכנה לחיי, אני שבעה, בריאה, אף אחד לא רודף אותי, לא צועדים ברחובות גברים במדים. רק אהבה מרעידה ביעף את האור. אני שואפת תקווה ונושפת אימה. זו וזו בתוכי, במידה שווה. נראה, אילרשטס, דונלדו קיוקו, אילרשטס, דיינוסי ז'וג'ו נשמסי, קוריס קלבה פיבילטינס, שתק... Knyga man iš tikrųjų ir yra toksai vilties ženklas, neveltui aš ją pradėjau ištrauką iš pranašo Izaijo. Tai man atrodo, kad tas Kajoko eilėraštis irgi kažkiek atliepia tą ilgesį, vilties ilgesį. Pirmas. Vaikas medį. Tas medis įbridęs į vienkiemio pusnį. Ta pusnis, ojojoj, pro šakas ima kristi mana, vos ne vos. O tenai kas? Gal Dievas? Jis grįžta. Dar mirksnis ir būsim pavojingai arti. Jei nekrustelsim, jei nepasuksim galvos net Jeruzalės pusėn. 3.
kelio dulkės ant kurpių, Saliamono vartai į dykrą, jūsų miegas ir bundantys paukščiai, tai yra atspindys. Taip tada jis kalbėjo ir mes jo paklausėm, o kas rabi tikra? Visiškai tikra, tik viltis. אי אפשר לזרוק שיר מתוך המילים. אחד, ילד בעץ, העץ הזה הסתבך בערימת השלג שבחצר. השלג ההוא, אבוי, מן עומד ליפול דרך הענפים, כמעט, כמעט. ומה שם אולי אלוהים, הוא חוזר עוד הרף עין נהיה בקרבן המסוכנת. אם לא נזוז, אם לא נסובב את הראש, אפילו לכיוון ירושלים. שלוש, אבק דרכים על הנעליים, שער שמלומו אל הריק. שנתכם והציפורים המתעוררות, זו רק השתקפות. כך הוא דיבר אז, ושאלנו אותו, ומה אמיתי, רבינו? אמיתית לחלוטיני, התקווה לבדה. Labai ačiū. Visi mes suvokiam, kaip sunku ir kaip svarbu turėti poezijos vertimus. Ir tai yra be galo džiugi pradžia, aš tikiu, kad tai tik tai pradžia, bet prozos yra išversta tikrai nemažai ir kaip paprašiau Olgos, kad jinai pasirinktų ištrauką iš pagal savo pomėgius, kas jai įdomiau buvo išversti ir iš ko jai įdomiau buvo skaityti, mes tu sužinosime, koks Olgos buvo pasirinkimas. Aš nežinau, kad tu prašai pasirinkti, kas buvo įdomiau išversti, bet šita knyga tikrai buvo įdomi versti, tai Meilės prekeiviai, jos Avno Levio, buvusio Izraelio ambasadoriaus Lietuvoje. Šita knyga iš tikrųjų išėjo lyg porą mėnesių prieš jam atvykstant, kažkas tokio. Ir jis labai nerimavo dėl to, nes važiavo būti ambasadorium ir nežinojo, kaip jį Lietuvoj priims, perskaitė jo knygą, tai aš tikiuosi, kad priėmė jį gerai. O noriu dar pasakyti, dėl ko pasirinkau šitą ištrauką. Viena, tai dėl to, kad šita knyga yra, ko gero, įdomiausia vertimo užduotis, kurią esu iki šiol patyrusi, nes nors kiekviena knyga yra savotiška vertimo užduotis ir kiekviena yra tikrai įdomi, bet čia yra ne vienos kultūros vertimas į kitą, kaip paprastai būna Izraelio kultūros, kur yra daugelio kultūrų samplaikai, žinoma, vertimas į lietuvių, o šiuo atveju tai yra persų, Irano žydų kultūros vertimas į hebrajų, kuris vyksta originale. Ir tada tą visą vertimo patyrimą reikėjo dar išversti ir lietuvių. Tai buvo nemažai paplušėjom kartu su Sofokliu ir su redakcijos komanda, bet galų gale pavyko išversti. Ir aš noriu perskaityti iš tikrųjų, jei eilės, kurias girdėjom, buvo apie viltį, tai čia tekstas apie tiltus, apie ryšius, apie vienas kito supratimą ir suvokimą. Apie skirtingų žmonių susidūrimą, galbūt. Galbūt. Tai čia yra pati knygos pradžia iš pirmojo skyriaus. Herate, žydų gatvės gale, gyveno velnių šeimyną. Velniai glaudėsi senoje, apgriuvusioje lūšnoje, prisišliejusioje prie kvartalą supančios molinės sienos. Tai buvo geri velniai, jie mėgo žmonės. Vaikštinėjo tarp jų ir plepėjo su jais puštūnų, dar ir velnių kalba, mat daugelis Herato vaikų jau buvo gerai šią išmokę. Velnių vaikai žaidė su kaimyno atžalomis nuo ryto iki vakaro ir viskas vyko džiaugsmingai, be pykčių ir nesutarimų. Noriu tau apie tai papasakoti. O už molinės sienos plytėjo žavinga pasakų šalis, kurioje greta mirtingųjų gyveno raganiai, velniai, nykštukai, burtininkai ir pabaisos. Toje šalyje buvo pilni vaisių sodai, jų medžiai linko nuo prinokusių zizifų, valgant sprokstančių ir kuruč-kuruč garsą skleidžiančių vynogių, migdolų ir pistacijų. Žaliose ištirpusio hindukušo kalnų sniego, girdomose pievose ganėsi avys. Virtuvėse kunkuliavo puodai gardžios mėsos ir auksinių riebalų. Tai ten buvo Izraelio žemė, ne čia. Ir viskas toje istorijoje buvo nepaprasta. Viskas buvo nepaprasta.
Ir apie tai aš noriu papasakoti. Viską papasakoti, kol dar galiu. Ar giliai širdyje aš tikiu magija ir burtais? Ar tikėjimas vaiduokliais įgimtas? Senelė Nahonom sakydavo, velniai kaip ir žmonės, būna geri ir blogi. Blogieji velniai nešė bėdas, nesėkmes, ligas ir nelaimės. Jie mėgo barytis, girtuokliauti, net puldinėti moteris ir vaikus tamsiuose skersgatviuose. Naktimis lūkuriodavo griuvėsiuose, apleistuose pastatuose ir viešosiuose pirtyse, vadinamuose hamamais. Apsisaugoti nuo jų padėdavo ant anglių metamos esfandžio, tai tikrieji paganai sėklos. O kai šios imdavo šokčioti, buvo kuždamasi, atsiprašau. Šitai mūsų priešų akis iššoks iš akiduobių. Naujose anklodėse ir pataluose slėpdavo smeigtukus, kad blogiesiams velniams būtų nepatogu juos įsisupti. Blogieji velniai mėgsta miegoti naujoje, maloniai kvepiančioje patalinėje. Ryte lengva išvysti jų paliktus pėdsakus. Čia sulamdyta, čia plaukas, o gal net išmatos dieve apsaugok. Bet kaip sakiau, buvo ir gerųjų velnių, kurie mylėjo žmonės ir laikėsi arčiau jų. Žydų gatvės, apie kurią tau pasakoju, gale gyveno garbi tokių velnių šeima. Švenčių dienomis žydų vaikai žaisdavo kartu su velniukščiais. Kartais tarp jų užsimegzdavo bičiulystė ir draugystė, gal net pirmosios meilės. Kai vaikus sugriebdavo kosulys ar koks pilvo negalavimas, tėvai kviesdavo velnius, degindami druską popieriaus rageliuose. Toks buvo ženklas. Dažniausiai gerieji velniai burdavo iš šviežių agurkų. Atsisėsdavo prie vaiko, glosdavo jam ranką, prie kūnelio pridėdavo agurko žieveles ir dainuodavo gražias dainas apie mišką, urvus, šikšnosparnius ir šilkmedžių uogas. Kai vaikas pasveikdavo, laimingi velniai leisdavosi šokti ir švesdavo iki pareičių. Savo padėką geriesiams velniams tėvai išreikšdavo kraudami pilnus krepšius vaisių, šviežios duonos, ypač nuostabiųjų tarako sausainukų, kurios Herato moteris įdarydavo datulėmis, migdolais, cinamono ir imbierais. Kai velniams siūloma tarako, jie iš pasimėgavimo pradeda siautėti, užsipuola lėkštė lyg beždžionėlės, laižo, urzgia ir kvatojasi. Kaip norėčiau tau iškepti tų sausainių, brangusis sūnau. Dabar nueisiu į virtuvę, nepaisydamas to, kad mano partneris, ponas Hofmanas, garsiai prieštarauja ir iškepsiu tau tarako. Taip, užsispirsiu, tarakas dabar pat. Ir ne šiaip, o su bundukais pistacijomis ir net hešhešo, tai aguonos, sėklomis. Viena tolima mūsų giminaitė, šmaikšti senolė, apsisiautusi balta nerta skara, pasakojo, jog jos močiutė Madarė Šambal buvo pagrasėjusi pribuvėje. Pats velnių karalius ateidavo prie Madarė Šambal lango, prašyti, kad jį priimtų jos sūnus ir dukteris. Nakties tamsumoje Madarė Šambal slapčia išsmukdavo prie apleistų šulnių Enabo sode, nusileisdavo 48 laipteliais ir priimdavo velnių vaikus. Ir dar palikdavo laimingai velnio žmonai lėkštutę gardžių saldžių tarako sausainių, sielai atgaivinti. Kartą paklausėme senolės, ar jį pati matė velnio. Žinoma, mačiau, atsakė ji, lukštendama moliūgų sėklos. Jis sėdėjo pavėsėje senelių namuose Hercelijoje, netoli jūros. Mes velnius vadindavome geresni už mus. Tai tokį ištrauką pasirinkau. Na, ar nenorime sužinoti, kas buvo toliau su tais velniais ir ne tik tai velniais, kas yra toliau knygoje iš Šiaurės Jeruzalės. Žinoma, norim ir mes norim sužinoti, kas bus toliau su vertimais, ko mes galim sulaukti. Ir čia aš turiu kreiptis į du žmonės. Pirmas žmogus yra Giedra, iš kurios aš noriu galbūt išgirsti kažkokių paslapčių, kas yra planuose. O antras žmogus yra Sivan, kuri papasakos apie tą savo knygą Hebrajų kalbą, kurios vertimo į lietuvių mes tikrai visi laukiam labai. Giedra, prašau. Gal iš pradžių, aš dar norėčiau grįžti prie Olgos skaitytos ištrukos iš knygos, ar ne? Ir Sivan minėjo, kad, na, yra svarbu pasitikėjimas tarp rašytojo ir vertėjo. Tai kas, vat, ši knyga buvo gal labai geras pavyzdys, kaip autorius pasitikėjo vertėjų. Ir pats jos sakydavo, kad aš, na, aš nesuprantu lietuviškai, bet aš Olgą 100% pasitikiu. Ir jeigu kas nors, na, užklausdavo apie vertimą, ar sukeldavo kažkokio bijonio, tai vat, buvo vienas iš tų pavyzdžių, kur buvo absoliutus pasitikėjimas. Ne, jis labai gerbė tavo vertimą ir sakė, tikrai niekas geriau negalėjo išversti. Tai va čia tas irgi yra labai žavu ir labai vairiapusiška. Ne? Net aš va, per tos istorijos noriu grįžti, nes labai sunku vertinti.
jos jis buvo ir rašytojas, jis buvo ambasadorius, ir tas, ir draugas, net, prasme, tie patys santykiai buvo labai, labai įvairia pusiai. Ir gal iš viso to ir buvo ta mano viena irgi mėgstamiausių knygų, nes, na, jis pasako apie tą istoriją, kaip tos knygos gimsta, ir tas va, vis pasako Lietuvos žmonėms, pasako žurnalistams, pasako mums. Ir jis, tas tiltas taip iš tikrųjų ir labai įsirutuliojo ir užsimesgė, kad, na, susigyvenome, susidraugavom ir labai sunku vertinti, ir mes dar palaikom, gal kaip leidėjas ir autorius, tas kažkokius santykius draugiškus, ir tas yra iš tikrųjų labai smagu, ir kai išlieka ir prasitęsia tos istorijos, kurios yra užrašytos knygose. Kalbant apie ateitį, kol kas negaliu nieko išduoti. Iš tikrųjų, diskusijos, mes čia su Olga praeitą savaitę išnekėjom, ką reikėtų toliau versti, kas yra įdomu. Čia, sakau, viskas ir šiek tiek kinta, tai kol kas nieko nenoriu. Viskas šiek tiek kinta, tai nenoriu kol kas nieko sakyti, faktas, kad tų knygų bus, ar ne, nesenai mes išleidome knygą Liūtus ir kitais metais bus vertimas, ar ne? Bus vertimas tikrai, koks dar negaliu pasakyti, bet faktas, kad laukite tęsinio, kaip sakant. Tai dėl to, tai mes judėsime į priekį, norisi, kaip ir minėjau anksčiau, norisi to įvairumo, ar ne, ir parodyti įvairią pasiškumą tos literatūros, tai galbūt šiek tiek kažko kito, tai va tiek kol kas galiu ir pasakyti, bet tai tikrai nepabaiga, tai tiek galiu tik ir pažadėti šiai dienai. Tai ir tai labai gera girdėti, bet dabar aš norėčiau paklausti Sivan, ar jinai ne tik tai, kad papasakotų apie savo knygą, bet tiesiog užduoti tokį klausimą labai tiesmukų. Ar jūs norite šitą savo knygą pamatyti lietuviškai? Labai. Tai tada papasakokit, prašom, apie ją. Taip. Tai aš papasakosiu, tik prieš tą knygą. Čia idėja buvo ne mano, okay, originalinė idėja buvo ne mano. Aš, kaip sakiau, aš esu redakcijos narė literatūrinėme žurnale Ho, kuris yra galbūt geriausias literatūrinis žurnalas Izraelyje. Ir prie to žurnalo mes išleidėme pati tokią mažų knygelių seriją. Čia yra klasikos vertimai į hebrajų, čia yra tokia negrožinė, bet grožinė proza, kaip pasakyti, tokie esė, memuarai, tokie dalykai, tokie žanrai. Ir aš jau turėjau daug esė, kurie buvo nupublikuoti anksčiau, žurnalė ir laikraščiams ir kai kurie. Ir mano redaktorius man pasiūlė nupublikuoti tokią knygą toj serijoj. Serija vadinasi 21. Ir pasiūlė man susirinkti esė knygą, viską apie Lietuvą, apie Vilnių, apie mano šeimą, apie literatūrą kontekste, literatūrą mano asmeninė kontekste, mano šeimos kontekste, vaikystės kontekste ir, žinoma, Vilniaus kontekste. Tai aš surinkau, bet aš turėjau perrašyti iš naujo dalį iš tų esė. Ir galiausiai ši knyga sudaryta iš 8 esė. 3 pasakoja mano šeimos istoriją. Mano šeimos istorija buvo dramatiška, kaip ir daug kitų šeimų Lietuvoje, ir žydų, ir lietuvių. Mano šeimoje mamos pusėj buvo ir žydų, ir lietuvių iš Marijampolės, ir iš Lazdijų apylinkės, ir jie visi buvo tremti Sibirė, tai viena pusė.
Mano tėvo šeima kilusi iš Baltarusijos, jie nubėga nuo nacistų ir atvyko į Vilnių po karo. Tai aš turėjau ką papasakoti, bet ten buvo, ir žinote, daugelis Izraelio skaitytojų nieko nežino apie Baltijos tautų tremtį ir visą šitą istoriją. Tai aš turėjau ką papasakoti, bet buvo viena problema. Aš tuo metu nebuvau Lietuvoje labai daug metų. Tai Vilnius, ir aš visą laiką verčiau iš lietuvių kalbą, aš verčiau kitą literatūrą susijusi su Vilniumi ir su Lietuva, Avromo Suckiverio eilėrašių ir knygo gelbėtojai, Davido Fišmano knyga apie Vilniaus getą, galbūt toliau pakalbėsim apie tą knygą, jei norėtum. Ir tai mano galvoje po viso to darbo Vilniaus jau nebuvo to tikras miestas, tai jis tapo toks mitologinis miestas, mitologinė vieta. Ir šita visa mitologija tapo tokia dominuojanti. Ir aš turėjau tą visą mitologiją, tą legendą, kurią tiek savo, tiek skaitytojams, turėjau ją konfrontuoti su tikrovi. Ir planuojau vizitą, ir planai buvo atšaukti vėl dėl COVID-o. Galų gale atvažiavau į vertėjų seminarę, Aušrinė čia buvo tada Lietuvos kultūros instituto direktorė ir jam mane pakvietė. Ir aš tada atėjau į Vilnių tai buvo labai trumpas vizitas, aš norėjau jį būti trumpa tik parašyti tą paskutinį esė apie tą naują susitikimą su Vilniumi ir baigti tą knygą. Ir galų gale šis paskutinį esė stovi pirmą knygoje, tai buvo toks geras redaktorio sprendimas. Kita esė aprašo mano formavimą kaip vertėja, kai aš jau kalbėjau apie tą, kaip šis miestas padarė iš manęs poetį ir vertėją po daug metų. Kita esė pasakoja apie jidiš kalbą Vilniuje po karo, kai dar jau nedaug žmonių, nedaug žydų čia kalbėjo jidiš, bet ji vis tiek buvo tokia paslapti latinų kalba. Aš ją, ta esė vadinasi mūsų latinų kalba. Taip, viena skirta Lėjai Goldberg ir vienas aprašo mano požiūrį į literatūrą kaip tas geriausias visų laikų žaidimas. Ir aš manau, kad tas požiūris taip pat turi šaknis mano vaikystėje čia Lietuvoje. Ir čia yra tokia maža knygelė. Ir jis sulaiko šiek tiek populiarumą. Tai buvo man toks surprizas. Ir aš tikrai tikiuosi, kad jį bus vieną dieną išversta į lietuvių kalbą. Mes pasistengsime kažką padaryti, kad tas įvyktų. Nes iš tikrųjų labai svarbu, ir čia aš grįžtu prie tiltų metaforą. Metaforos. Labai svarbu sužinoti, kaip Sivan ir pasakė, Izraelis labai mažai žino apie lietuvių traumas, bet ir atvirkščiai. Apie mūsų džiaugsmus ir traumas iš abiejų pusių niekaip neįmanoma sužinoti be knygų, o knygos parašytos tom kalbom, kur ne visada prieinamos. Vertimai būtini. Vertimai būtini ne tik dėl to, kad mes norim patenkinti savo emocinį ir net intelektualinį ir net emocinį smalsumą. Vertimai būtini, kad mes suprastume vieną kitą, tiesioginę ir perkeltinę.
to žodžio prasme. Ir dėl to mes norim jų turėti daugiau ir daugiau. Grožinės literatūros, negrožinės, vaikų, suaugusių, įvairių kultūrų ir įvairių literatūrų. Džiugu pripažinti, kad procesai, kaip Giedrė pasakė, nesibaigia, tęsiasi. Aš tikiuosi, kad ir visos mūsų dalyvės dalyvaus tuose procesuose toliau, o mes dabar turim galimybę užduoti klausimus arba pasakyti kažkokius komentarus, nes dėja laikas mūsų oficialiai labai labai greitai baigėsi. Tai aš noriu, kaip ir rezume teisėmis, padėkoti visom dalyviams. Specialiai noriu padėkoti leidiklai Sofoklis, kurios dėka ir Izraelio ambasados, kurių dėka mes turime visą korpusą šiuolaikinės ebrajų literatūros, labai mažai pasaulio kultūrų, kiek aš kaip skaitytoja, gal ne viską žinau, turi tokią reprezentaciją lietuvių kalboje, lietuvių skaitytojui, ar ne? Ir už tai iš tikrųjų mes galime dėkoti. Galim pasvajoti, kad būtų išversti į ebrajų literatūros klasikai galiūnai, tokie kaip Chaimas Nachmanas Belikas arba Šmuel Josef Agnon. Galbūt tas įvyks dar kada nors. Mes tikimės ir naujų poetinių ir prozinių tekstų. Ir aš žinau, kad Olga rašo prozą, ne tik tai verčia, bet ir rašo savo prozą, Sivan rašo. Toliau mes kupini vilties naujiems atradimams. Dabar galima pabendrauti neformaliai, galima pavartyti knygas. Labai didelis ačiū Jums.